Sveiki, aš esu Greta. Ir šiandien aptarsime, kokiomis svarbiausiamis priemonės reikia pasirūpinti, jeigu išleidžiate savo katiną į lauką. Tai viena svarbiausių priemonių yra antkaklis. Kokį antkaklį reikėtų rinktis? Rinkite specialiai katėms skirtus antkaklius. Kuo jie skiriasi nuo kitų gyvūnų ar tarkim šunų antkaklių? Nes šie antkakliai turi saugų ir kitokį užsegimą. Žinome, kad katės dažnai karštosi medžiais, tvoromis, todėl toksai antkaklis, jeigu užsikabintų, tiesiog atsisektų. Tokie antkakliai gali būti įvairiausių spalvų, įvairių dizainų ir kas labai įdomu ir svarbu, kad jie gali būti su šviesą atspindinčiais elementais. Kita reikalinga priemonė kartu su antkakliais tai yra graviruotas pakabukas. Graviruotą pakabuką galite rinktis įvairiausių formų, įvairių spalvų ir dizainų. Dažniausiai ant pirmosios pakabuko dalies yra užrašomas augintinio vardas, kitoje pusėje užrašomas jūsų telefono numeris. Galite rinktis užrašyti ir kelis telefono numerius. Jeigu tai yra šiltasis metų laikas, būtinai augintinį turite apsaugoti nuo erkių. Kokias priemonės galite rinktis? Tai gali būti ultragarso pakabukai, kurie neapsaugo nuo erkės užlipimo, tačiau apsaugo nuo erkės įsisiurbimo. Taip pat tai gali būti įvairius lašai, antkakliai ar purškalai. Žinome, kad vienos 100% apsaugos nėra, todėl galite rinktis netgi ir kelių lygių apsaugą. Jeigu renkatės apsaugą su cheminiais elementais, kaip tarkim lašus arba antkaklį, šalia galite pasitelkti ir ultragarsinį pakabuką. Jeigu norite pamatyti daugiau video apie kates, prenumeruokite Kika Lietuva YouTube kanalą. O jeigu turite daugiau klausimų, parašykite mums į Kika Facebook.